Trečiadienio naujienos trumpai. Į Kauno apylinkės teismą pristatytas 9-metės pagrobėjas Gediminas Filipavičius nusikaltimo neneigia, tačiau tikina sausį mergaitę pagrobęs netyčia, ketinęs paleisti. Bylą tiriantys prokurorai apsisprendė prašyti įtariamajam skirti psichiatrinę ekspertizę. Prašė, žadėjau paleisti, kaip matysiu tinkamas aplinkybės. Rekomenduojama asmens psichinės būklės pilnavertiškumo įvertinimui paskirti stacionarią psichiatrinę ekspertizę. Vyriausybė nusprendė nuo kovo uždaryti Lavoriškių ir Raigardo pasienio kontrolės punktus. Pasienyje su Baltarusija liks veikti du – Medininkų ir Šalčininkų. Taip pat bus ribojamas keleivių įlaipinimas ir išlaipinimas Kenos geležinkelio pasienio punkte, nutrauktas pėsčių ir dviratininkų eismas per Medininkų ir Šalčininkų pasienio punktus, mažinama keleivinio autobusų reisų į Baltarusiją. Vilniaus savivaldybės istorinės atminties komisija siūlo pervadinti Salomėjos Nėries gimnaziją į Šventosios Kotrynos, bei keisti Sofijos Kovalevskojos gimnazijos pavadinimą į Vilniaus sostinės gimnaziją. Siūlymas svarstys miesto taryba. Abi gimnazijos pakeisti jų pavadinimus paprašė praėjusią savaitę. Pernai įsigaliojo dekomunizacijos įstatymas taikomas įamžintiems asmenims ar informacijai propaguojančiai totalitarinius, autoritarinius režimus ir jų ideologijas. Tuo metu Lenkijos policija tyrė galima totalitarinių režimų aukštinimo atvejį, kaip ir ūkininkų protestus ant vieno iš traktorių užkabinti Sovietų Sąjungos vėliavą ir plakatas, nukreiptas prieš Ukrainą. Pietinėje Lenkijoje protestavęs ūkininkas ragino Putiną įvesti tvarką Ukrainoje, Briuselyje ir Lenkijos vyriausybėje. Lenkijos vyriausybė tokius šūkius smerkia ir įtaria, kad incidentus gali skatinti ir Rusija. Ūkininkų protestam tęsintis, Ukrainos prezidentas Lenkijos lyderius ragina kartu spręsti nesutarimus. Prašau, Donaldai, ponė ministrė pirmininkė, atvykite prie sienos. Mielas Andžejau, ponė prezidente, prašau jūsų paremti šį dialogą. Tai nacionalinio saugumo klausimas. Negalime delsti. Per ateinančias dienas turime galimybę susitarti. Esu pasiruošęs taip pat atvykti prie sienos kartu su vyriausybe. Kreipiuosi į Europos komisiją. Vienybė Europoje turi būti išsaugota. Jungtinė karalystė įvedė sankcijas 6 Rusijos pareigūnams, vadovaujantiems kolonijai, kurioje praėjusią savaitę mirė garsiausias Putino kritikas Aleksejus Navalnas. Asmenys negalės vykti į Jungtinę karalystę, bus išaldytos jų sąskaitos. Šalies užsienio reikalų sekretorius Davido Camerono teigimu, atsakingai už žiaurų elgesį su Navalnu neišvengs atsakomybės. Penktadienį sankcijas Rusijai dėl opozicionieriaus mirties turėtų paskelbti ir Jungtinės valstijos. Artimiausią naktį debesuota, daugelyje rajonų lietus, vietomis rūkas bus nuo 0 iki 4 laipsnių šilumos. Rytoj dieną debesuota, daug kur palis, vyraus nedidelis lietus, rytą kai kur rūkas, sušils iki 4-9 laipsnių.